Gimtoji Lietuva. Pradedame Zarasais rytų Lietuvoj, kur vadinama Lietuvos Šveicarija. Su smėlio kalvom ir pušynais, ir dauguriuose mėlynuojančiais ir spindinčiais tūkstančiomis saulių ežerais su salom salelėmis. Tai reto grožio kraštas, kur amžinai ošiančios pušys ant kranto mėlynuojančių ežerų, ten ramumas apgaubia žmogų. Šatrijos kalnas, garsioji Šatrija, kur pagal padavimus švento Jono naktį susirinkdavusios raganos. Gražioji Žemaitija, pakelės kryžių šalis. Gražus Žemaitijos žemėvaizdis nuo pat Šatrijos viršaus. Slėniuose tarp miškelių ir upeliukų stovi viensėdžiai. Čia suvalkijos lygumos, kur medžiuose paskendė viensėdžiai. Štai šiaurės vaizdai su vėjiniais malūnais. Neveltui Šaulių apskritis buvo vadinama malūnų apskritim. Lietuvos didžiausi paukščiai gandrai. Kudirkos naumiestyje paminklas tautos himno autoriai daktorai Vincui Kudirkai, kur jis gyveno ir mirė. Pakelta ranka jis mums visako, kelkite, kelkite. Kapuose paminklas su rusų panaikintais himno žodžiais. Marijampolės cukraus fabrikas, vienas iš trijų cukraus fabrikų. Lietuvoje cukrų gamindavo iš cukrinių runkelių, kuriuos augindavo vietos ūkininkai. Lietuva anksčiau importuodavo cukrų ir sumokėdavo didelę sumą pinigų. Pastačius šios fabrikus, Lietuvai užteko savo cukraus ir pinigai likdavo krašte. Aleliuja. Ir gražūs margučiai, simbolis Velykų prisikėlimo šventės. Velykos ir vaikam, kurie ridinėja margučius. Ir žasinas, kuris susidraugavo su vienu vaiku, kur vaikas ėjo, žasinėlis visur paskui sekė. Valstybinis žirgynas buvusiam Kėdainių dvare, kur buvo auginami veisniai ar žilai, anglų, trakėnų ir vietinės veislės. Be to buvo auginamos ir kumelės, kurios turėjo kumeliukų.
užaugęs prieauglis buvo paskirstamas po visą kraštą. Štai vienas iš pavyzdingų suvalkijos ūkininkų, kuris kirto kviečius su kertamąja mašina. Jis turėjo porą samdinių, merginą ir berną. Padėdavo jam senas tėvas ir jaunimas vasarą pargrįžęs iš mokyklos atostogų. Veždavo javus, visuomet porą arklių ir ilgų vežimų. Žemaitijos turguje, kaip ir kitur, pilna greblių, bet tik Plungė buvo tokia garsi savo medinėm klumpėm. Kažin, ar Olandijoje buvo gražesnių? Žemaičių Kalvarijos garsi bažnyčia su kalvarijomis, kur iš visos Žemaitijos kiekvienais metais privažiuodavo į atlaidus daugybė žmonių. Atlaidai tęsdavosi ne 12 dienų. Klaipėdos turgus, mūgė, didžiausia metinė šventė Klaipėdoje. Karuselis ir laimės ratai sukas. Didžiausia rudapjūtė būdavo fotografams, nes visi mėgdavo fotografuotis. Visos būdos pilnos gėrybių, dešrų, riestainių, saldainių. Langa su švaraus smėlio kopom ir skaidriu Baltijos vandeniu. Palanga buvo viena iš gražiausių vietų visame pasaulyje. Uostas. Lietuvos langas į pasaulį nuolat plėtėsi naujų prekinių laivų įsigijimų ir prekyba su užsieniu. Amžiai paliko savo žymes Lietuvai. Tebestovi prieš daugel šimtmečių statyti architektūriniai paminklai. Štai netoli Kauno Zapyškyje ant Nemuno kranto tebestovi Vytauto laikais statyta bažnytėlė. Štai Pažaislio bažnyčia, viena iš gražiausių baroko stiliaus. Senojo Kauno bazilika statyta prieš 500 metų. Šiaulių bažnyčia su daugybė stiliaus priemaišų. Rokiškio gotikos stiliaus bažnyčia viena iš gražiausių. Už Veliuonos Nemuno žemyn stovi daug audrų praleidusi Raudonės pilis, kurią statė prieš 600 metų. Gražiausias laikotarpis nepriklausomos Lietuvos gyvenime buvo nuo 1918 metų iki 1940, kada vyko smarki pažanga visose srityse. Žemdirbystėje, moksle, statyboje. Jeigu vienas po kito puikiausi pastatai, kaip Vytauto didžiojo muziejaus rūmai, Žemės banko, Lietuvos banko, centrinio pašto, karininkų ramovės, pieno centro,
apskrities valdybos, universiteto rūmai, sporto rūmai ir daugybė kitų pastatų. Po to daug statyta krautų, apartamentų, dviaukščių ir kitokių namų. Lygiai grečiai buvo statoma daug privačių gyvenamų namų. Kiekvienas skirtingo stiliaus. Iš Lietuvos tiltų labiausia pasižyminčių šis Raudondvario tiltas. Gražioji gamtoj, aplinkoj per Nevėžį. Statytas Alytaus gelžbetoninis tiltas, vadinamas karininko Juozapavičiaus vardu, vienas iš didžiausių šios rūšės Pabaltyje. Vienas iš didžiausių ir gražiausių geležinkelio tiltų, Lyduvėnų, per Dubysą, greitesniam susisiekimui geležinkeliais buvo naudojamos automatricos. Kelionės laikas žymiai sutrumpintas. Ir erdvų. Skriejam Lietuvos laukais. Kauno tunelis. Lietuvos susiekimui buvo naudojami iki... metais Lietuvos skautai ir skautės šventė 20 metų sukaktuves. Skautės iš visos Lietuvos, o taip pat ir iš užsienio viešnios skautės įsiruošė savo stovyklą gražiame Pažaislio pušyne. Berniukai skautai įsitaisė savo stovyklavietę Panemunės šile. Čia buvo nemažai užsienio svečių skautų. Latvių, Estų, iš Anglijos, Prancūzijos, Švedijos ir net iš Amerikos. Lietuvis skautas. Kaip gražiai jie visi įsitaisė matyti iš jų daugybės vaizdų. Ši pradžios mokyklų šventė buvo skirta Lietuvos nepriklausomybės 20 metų sukakčiai paminėti. Sutraukė į valstybinį Kauno stadioną 1000 jaunučių. Sutraukė jų mokytojus ir tėvelius. Įdomiausia šventės dalis buvo masiniai pasirodymai, kurie labai sklandžiai praėjo.
Lietuvos jaunimas prie seno svirno sudainavo keletą dainelių. Vėliau prie sodybos pašoko keletą tautinių šokių. Amžiaus jaunimas, tautiškais drabužiais apsirengęs, pašoko kalvelį. Lietuva po balto sniego apdanga. Sena sodyba su pasvirusiu kryžiu. Paukštelė, kurie žiemavoja ir neiškrenda į šiltus kraštus. Prieš pat kūčias Lietuvoj visas didelis pareikalavimas žuvų. Todėl ant upių ir ežerų žvejai gaudo žuvis. Žvejojimas vyksta po ledu, prakertant dvi didelės aketis ir daugybę mažų, traukimui tinklo su kartimis. Tinklas traukiamas su pagalba kubilo, įsukant ant rogių. Baigiama traukti rankų. Arklių lenktynės Dusetose ant Sartų ežero vykdavo kasmet per Grabnyčias. Dusetiškiams būdavo didelė žirgų ir ūkiško sporto šventė, į kurią suvažiuodavo iš tolimų apylinkių ūkininkai su geriausiais savo žirgais parungtyniauti. Olimpiada įvyko 1938 metais Liepos mėnesį Kaune. Visa Lietuva šiam svarbiam ir didžiam įvykiui buvo gražiai pasipuošusi ir pasiruošusi. Olimpiadoje be daugybės sportuojančio Lietuvos jaunimo dalyvavo gražus būrys kitose pasaulio dalyse gyvenančio lietuviško jaunimo. Iš Amerikos komanda susidarė net iš 24 sportininkų. Iš Čikagos, Pittsburgo, Kerni, Filadelfijos, Rockport, Elizabeth, New Jersey, Clevelando ir kitur. Be to dalyvavo lietuviai sportininkai iš Vilniaus, Latvijos, Anglijos ir tolimos Brazilijos. Po atidarimo iškilmių ir parado prasidėjo įvairios varžybos lengvoj atletikoj. Pirmiausia šuoliai į aukštį vyram ir moterim, ietis metimas ir visas įdomai sekamas šokimas su kartu, po to disko metimas. Thank you.
dvejos skirtingos žirginio sporto rungtynės. Per įvairias kliūtis, kartis, žabitvoras, mūro sienos. Dalyvavo atskirai karininkai, puskarininkai ir civiliai. Antroji žirginio sporto dalis vadinama medžiokliniu perbėgimu. Jojikas atjoja iš miško, kur buvo sutikęs kelias kliūtis, dabar turi persikelti per Nerijos upę į salą. Kelias salos yra pastatyta kliūtis, kurią reikia nugalėti arba pralaimėti. Vandens baseine vyko plaukimo rungtynės ir dalyviams padarytas takas vandenį ir tramplinas šokimui į vandenį. Žalyvojančių laukų, vingiuojančių upių ir be augančių miestų. Pasikelsime į oro erdves su Lietuvos sklandytojais, kurie varžosi tarp savęs erdvėse su savo pagamintais demotoriniais lėktuvais. Kas aukščiausiai pakils ir ilgiausiai išsilaikys ore. Daugiausia už stadiono ribų vyko kitos varžybos. Tenisas, tinklinis, mergaičių krepšinis su jų treneriu garsiu Lubinu iš Los Angeles. Krepšinis vyrų, dviračių lenktynės, futbolas, šaudymas. Toli nuo Kauno, prie Klaipėdos Kuršių mariose. Gero vėjo visiems. Plintant kitom sporto šakom, skraidymo sportas stengiasi nesilikti. Susiorganizavęs Lietuvų aeroklubas visaugo nariais ir lėktuvų skaičiumi. Olimpiadoje be sklandymo dar vyko lėktuvų ir autožyrų rungtynės. Iš angaro buvo išvežta perskridusi per Atlantą Vaitaus Lituanika antroji. Kariuomenės sugrįžimas iš rudens manevrų. Po gražiąją Žemaitiją.
kas čia taip su gėlėmis pasipuošia? O kitai žemaičiai užventiškai, seniai ir jauni, vyrai ir merginos, ir net vaikai, pasitinka iš manevrų grįžtančius į savo pulkus Lietuvos kareivėlius, pėstininkus, kavaleristus, artileristus ir šarvuočius. Karo mokyklos šventė, į kurią atvyko Respublikos prezidentas Antanas Smetona. Prasidėjus karo mokyklos kariūnams iškilmės paradu, prie Vytauto didžiojo paminklo prasideda pati iškilmiausia šventės dalis, garbių pašventėjimas ir jų įteikimas. Be reikalo nepakels, be garbės nenuleis, kartoja prezidento žodžius, uždėdamas jauniems karininkams kardą ant peties. Karo muziejaus saudelį ir gretimuose gatvėse susirinkusi kariuomenė, įvairios organizacijos ir didžiulė žmonių minė. Bokštė sutrimituoja trimitininkas ir valstybinė vėliava, gegužiai saulės atokaitoje, tingiai prie visų. Prasidėjo pati gražiausia ir spalvingiausia šios kariuomenės su visuomenės susiartinimo šventės dalis – paradas. Žygiuoja įvairių fabrikų darbininkai ir ilgos voro studentijos, įvairios korporacijos gražiomis uniformomis ir jaunia moksleivija. Rugsėjo 8 dienos tautos šventė. Parade daug naujo pasiryžimo pridavė suvažiavę savanoriai iš visų Lietuvos kampų. Tai jie 1918 metais iš kaimų ir miestelių pasipylė beveik be ginklai kovoti dėl Lietuvos nepriklausomybės. Nežinomos Lietuvos kareivis buvo vienas iš jų. Savanoriam pražygiavus sekė eilės kitos kariuomenės ginklų rūšių. Visa tai buvo laisvoje Lietuvoje.